Sveiki. Tai va, sezoną atidarom gruodžio 1 su tikslu gruodžio 6. Taps what? Mėnesių laiko. Tai yra kelionė bus po Lietuvą. Kalėdų kelionė. O tikslas yra įveikti tam tikrus atstumus bei aplankyti kuo daugiau kalėdinių eglių. Už tai bus netgi įsteigti prizai. Ne vienas. Du termosai ir dvi pramogos. Tai yra pramogos aktyvios, šaudyklos su tikrais koviniais ginklais. Ir man prizų laimėt, ką aš pasiūlysiu, tai yra galim nuo šios dienos pradėti spėti iki kalėdų 2 dienos vakaro, kiek aš kalėdinių eglučių apvažiuosiu. Tai yra, nusifotografuosiu, nufilmuosiu, taip tai. Kad tai gaut, kad laimėt šitą prizą termosą pirmą, reikia paspaust mėgstu, tai yra mėgti mūsų puslapį Facebook, Vespa Traveler, bei užėjti YouTube kanalą, kuriam dabar jūs ir žiūrite šitą video, įrašą paspausti subscribe ir parašyti skaičių, kiek kalėdinio glūčio aplankysim. Jeigu jau esat prenumeravę arba pamėgę, tiesiog po video rašyti, kiek norite, kad aš aplankyčiau, arba tiesiog kiek aš aplankysiu kalėdinio glūčio. Laimėtai bus paskelbti sausio 6 dieną. Tai va, ką reikia padaryti? Pamėgti mūsų puslapį Facebook grupėje, tai yra Vespa Traveler, ir užsiprenumeruoti mūsų kanalą YouTube. Tai paspaus subscribe ir parašyti, kiek kalėdinio glūčių aš aplankysiu. Spėjimai bus fiksuomi gruodžio 25 dieną, tai reiškia, uždaromi loteriją ir sausio 6 paskelbsim laimėtą. Jeigu nebus atspėjusių loterijos būdu, tiesiog ištrauksim vieną laimingai. Sėkmės!